Sveiki! Šios mėnesio yra padėkos dovanėlė. Nuostabus aloha dubenėlis, kuris yra nepamainomas. Išorė yra matinė, 100% sandarus ir užsidarys ir tikrai gerai ir kokybiškai nešit ir niekas jums neišbėgs. Už 100 eurų, kai užsisakėte, gaunate šitą padėkos dovanėlį. O jeigu užsisakote už 200 eurų ir daugiau, galite gauti šitą padėkos dovanėlį aloha dubenį vieno video. Arba galite gauti šitas 3-4, kurios net netelpa man iš tikrųjų, yra, nu taip lėsiu, 4 nuostabias taurės ir 1,5 litro rožinė gertuvė. Tikrai rekomenduoju pasinaudoti progą, tapti konsultantu ir užsirašyti pas mane ir draugauti ir gauti šitas nuostabias dovanas, kurios tikrai verta gauti ir tikrai rekomenduoju. Tad šitos dovanėlės gali būti ir jums.